problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. O, Vernai, labas, na ką, jūsų vakarėlį? Taip, į vakarėlį. Pakvietimus čia. Va. Mūsų pakvietimai. Praeik. Viskas, Vernai, praeikit. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon and dub it. Why you be all in my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Bernai, Bernai, greičiau, einam šokti. Mergaitės, kodėl tiek mažai judesio? Mes tik atėjom, tuoj daugiau žmonių ateis. Na, Bernai, labas, mes klausom. Mes į vakarėlį. O pakvietimus turit? Taip, pas mus galima tik su pakvietimais. Aišku. Rimtai pakvietimai? Nesuprantu, iš kur jie jos gavo? Neįsivaizduoju. Gerai, praeikit. All the pictures, dimensions, I don't what you did this, I mean it, I'm staying inside. Cause they got problems on problems on problems on problems on problems on problems, I solve them, I run through the money. Patrikai, fainai mes pakvietimus pavogėm. Ė, Bernai, mes ką jūs čia, mes pirmie atėjom. Eikit iš čia. Taip, mes pirmie atėjom. Ir mes iš viso geriau šokom už jūs. Eikit iš čia, šokit kitur. Tu pats eit. Pakvietimą turi? Aišku, kad turiu. Julija, ten atrodo kažkokie betvarkiai. Greitai iki išsiaiškin. Tuo išsiaiškin. Laikyk pakvietimą. Praeik. Artiomai, ir mane ten įleis. Patrikai, čia vietos tik vienam. Jeigu tu galvoji, kad tavo kojos yra tokios ilgos, kad tu gali šokti per visą šokio aikštelę, tu klysti. Tu ką čia sugalvoji, pavaidinti prieš mus? Mes turim pakvietimus ir jūs turit. Davai gražiai draugaujam. Diana mus irgi pakvietė į vakarėlį, todėl ir mes turim teisę čia šokti. Tuoj mes tau pašoksim. Bernai, jūs norit skristi šito vakarėlio? Mm-mm. Tai kad gražiai čia šokat ir draugauja, supratot? Gerai, gerai. Viskas. Tai šokam. Vau, wow, kietai. Top, pakvietimą. Aš jau atidaviau Dianai. Gerai, užėj. Taigi, hebrite, aš jūs visus džiaugiuosi čia matydama Lady Dianos vakarėlyje. Mes irgi džiaugiamės. O dabar dėmesio minutėlė, taisyklė. Taigi, ką galima daryti mūsų vakarėlyje? Tūsintis, ilsėtis ir linksmintis. O ko negalima? Jeigu aš sužinosiu, kad kažkas rūko aikosą arba džulsą, tas iš karto skris iš vakarėlio. Supratot? Mhm. Ir grįžti jums čia nebepavyks. Viskas aišku. Tu jūs prisikalbėsit ir skrisit iš šito vakarėlio. Aišku. O mum be jūsų bus liūdna. Ir dar laukia lėtas šokis. O, lėtas šokis. Kosti, tik pabandyk prie Gigi prieiti. Matai, Nastė, Bernai dėl manęs tuoj susimuš. Oi, Gigi, tu per daug susireikšmini ir per daug čia įsivaizdini. Taip, Bernai, nusiraminkit. Kostė viską suprato. Artiomai, prie tavo Gigi niekas nelys. Taip, Bernai, viskas, šokam. Taip pat, hebrite, mūsų bare galite pasivaišinti nemokamais popkornai arba limonadu. Ir mūsų barmenė Julija. Viskas, Gigi, dabar mano eilė. Na, parodė, ką moki. Kostė, aš irgi noriu taip išmokti. Mano eilė, dabar mano, ei. Diana, dabar aš parodysiu, kaip Gigi šoka. Ne, tu taip nemoki. Niekas taip nemoka kaip aš. Gigi, o va taip? Šunuolis Kostė, o dabar Patrikas. Varyk, Artiomai. Jam geriausiai sekasi.
Diana, tu girdi, kokia garsi muzika ten? Kažkokia šventė? Taip, kažkur yra vakarėlis. Pažiūrėk, taigi čia Dianos namai. Nieko sau ten vakarėlis pas juos. Aha, net namas juda. Diana, aš noriu šokti. Marusia, aš irgi. Bet mūsų neįleis. Diana, kaip tai neįleis? Tuo mes ateisim tokios linksmos. Dar ir kaip įleis? Aha, Marusia, norėčiau. Na ką, einam pabandysim. Einam. Tikrai išgirdo, kad mes čia ateinam ir specialiai. Marusia, pas jūs ten tiesiog taip garsiai muzika groja, jokie nieko negirdi. Taip, į duris tuksenti beprasmiška. Einam per langą, pasižiūrėsim. Jana, man nesvarbu, tuksensim iki tol, kol jie neišgirs. Taip, aš tuksensiu dviem rankom, kol jie netadarys. Varom. Diana, imkit visi. Ačiū, Julija. Taip, palaukit, kažkas atėjo. Tuo aš išsiaiškinsiu. Gerai, Diana. Labas. O ko jūs norite? Mes pas tave į vakarėlį. Galima? Į vakarėlį. O pakvietimus jūs turit? Ne. Nėra? Tai vadinasi, ir įėjimo į vakarėlį irgi nėra. Ką? Šakės, vėl stuksena. Julija, čia į mūsų vakarėlį bando įsilaužti be pakvietimų. Eik išsiaiškink. Ką? Be pakvietimų į mūsų vakarėlį? Laikykit. Ko reikia? Mes į vakarėlį, Julija, įleisk, prašau. Mes labai kultūringai elgsime. Pakvietimus turi? Taip, turim štai. Jūs ką? Čia panaudoti? Einat iš čia, jokio jums vakarėlio nebus. Jie mane sunervino. Jana, reikia kažką daryti. Taip to palikti negalim. Tuoj padarysim. Skambina mokytojai ir papasakojame apie šitą vakarėlį. Taip, tegul ateina ir pasižiūri, kaip Diana su savo draugeliais čia tūsina. Tada jų vakarėlis labai greitai pasibaigs. Viskas, hebrytai, išsiaiškinom. Galim toliau tūsinti. Mergaitės, atsargiai veskit mane. Mes labai atsargiai, žiūrėkit, mes viską kontroliuojam. Čia labai slidu. Mergaitės, labai gerai, kad jūs man pranešit apie Dianos vakarėlį. Taip, reikia su Diana išsiaiškinti. Mm-hmm. Taip, Tatjana Petrovna, tik jūs galite su ja išsiaiškinti. Nes jos tėvų nėra namie. Žakės, toks sniegas, reikia pridengti savo šukuosiną, kad nesusigadintų. Taip, mergaitės, kai tik ateisim, aš iš karto skambinu į nepaklusnių paauglių tarnybą. Ir tada jie greitai užbaigs savo vakarėlį. Teisingai, Diana ir jos draugai yra labai nepaklusnių. Viskas, Diana, tavo vakarėlio atėjo galas. Kam tas Artiomas atėjo į vakarėlį? Dabar Julija šoka lėtą šokį su juo. Nu nieko, aš vėliau išsiaiškinsiu su juo. Diana, mūsų vakarėlis yra pats geriausias. O, Dima, tai yra mano vakarėlis. Artiomai, pagaliau mes su tavim suėjom. Nieko mes su tavim nesuėjom. Tu aš tau kaip duosiu nesuėjom. Gerai suėjus. Teisingai. Julia, aš jau norėjau tau senai pasakyti, tu man taip patinki, nori draugauti. Artiomai, aš sutinku. Patrikai, o aš tau patinku. Taip. O pasakyk, prašau, iš kur jūs bilietus gavot? Mes pavogėm. Ką? Dima, kas čia dar atėjo? Nežinau. Tuo išeinu išsiaiškinsiu. Eik. Tatjana Petrovna? Kas čia pas jūs? Vakarėlis? Taip, Tatjana Petrovna, jūs neįsivaizduojat, ką jie čia išsidirbinėja. Visiška betvarkė. Klausykit, Tatjana Petrovna, mano vakarėlio niekas nesugadins. Ir jūs tame tarpe. Tuo labiau jūs 100% neturite pakvietimo. Neturiu pakvietimo. Skambutis į tarnybą dėl nepaklusnių paauglių. Štai mano pakvietimas. Šakės. Taip, Tatjana Petrovna, reikia greičiau su to užbaigti. Reikia jos išvaryti. Hebrytė, o mes turim svečių.
Sveiki, Tatjana Petrovna. Kibrytė, jūsų temo, manęs mama ir tėtis laukia, aš jau eisiu. Va, pasižiūrėkit, Tatjana Petrovna, kol nėra tėvų, jie čia vakarėlius ruošia. Aha, tūsinasi čia. Aš matau, kas čia vyksta. Tatjana Petrovna, tai yra ne tai, ką jūs pagalvojate. Pas mane tiesiog atėjo visi mano mylimiausi draugai ir mes tiesiog valgėm popcorną ir žiūrėjom filmų. Tatjana Petrovna, netikėkit jais. Jie čia aikos rūkė. Taip, mes per langą matė. Bet aš nieko nejau. Mergaitės, kodėl jūs taip darot? Visa tai dėl to, kad mes jūsų neįleidom mūsų vakarėlį. Greitai visi išsirikiuojat ir tuo aš išsiaiškinsiu, kas ir ką rūkė. Patrikai, tu pirmas. Ne, aš pirma. Tai Tatjana Petrovna, pauostikit kiekvieną ir išsiaiškinkit, kas rūkė. Kas pačiam gale, tas tikrai rūkė aikusą. Tuo mes išsiaiškinsim. Nerūkė. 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 Oi, nerūkė. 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 Jana, niekas iš jų nerūkė aikosą. Ką mes dabar darysim? Marusia, ką daryti? Aš nežinau. Taip, Tatjana Petrovna, kvieskit policiją. Nes vakarėliai vaikam po 9 valandos yra uždrausti. Taip, mergaitės, reikia skambinti, bet ne į policiją. O į tarnybą dėl nepaklusnių paauglių. Kad su jais išsiaiškintų. Yes. Ką? Į tarnybą? Tai šakės. Man to nereikia, man su močiute labai gerai gyvenasi. Tatjana Petrovna, nereikia. Mes normalūs, šiuolaikiški, paaugliai. Žinot ką, jūs mokykloj blogai elgiatės, ruošiat vakarėlius be suaugusių ir tai uždrausta. Tatjana Petrovna, ir ką jūs dabar sugadinsit mūsų vakarėlį, kuris prasidėjo prieš valandą? Mes net neprisišokom. Aha. Tik vienas lėtas šokis buvo. Aš turiu pasiūlymą. Jūs norit vakarėlio? Taip. Gerai, bus jums vakarėlis, bet aš jūs kontroliuosiu. Šakės, Tatjana Petrovna bus per mūsų vakarėlį. Na taip. Julija, tu girdėjai? Girdėjau. Gigi, tai šakė. Šokė. Kaip mes su ja tūsinsim? Nežinau, Kostė, net nesiklauso tokios muzikos, kokios mes klausomės. Gerai, kad ji pasilieka, nes ir mes pasiliksim. Na ir ko jūs sustingo? Jungia muziką ir tūsinamės. Ką, Tatjana Petrovna nori tūsintis? Oi, Diana, jung muziką. Tatjana Petrovna, aš jūs supratau. Jungia muziką. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon in dubbing. Nagin, shockers, keep ash. On problems, I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. Stop, nesupratau, mergaitės. Jūs čia nepasiliekat. Mes su Tatjana Petrovna. Na ir ką, visų pirma, jūs esat skundikės. Visų antra, jūs neturit pakvietimų. Tai kad greitai einat iš čia. Greitai pasakiau. Davai, šokam. Tatjana Petrovna, gerai varo. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and I get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and I get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up. Ooh, I've been on a flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like bone crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Viskas, skambinam Dianos tėvam. Tik pasako griežtai. Klausau, teta Junona. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and I get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up.